Taigi kas tai yra? Tai yra ataka į tavo žinias apie Dievą. Ir po to Paulius daro rezumė, tol visi šitie dalykai, ar ateitis, ar dabartis, ar rytojus, ar kas ten bebūtų, jokie kiti kūriniai negali mūsų atskirti nuo Dievo meilės, kuri yra mūsų viešpatėje Jėzuje Kristuje. Negali atskirti, negali atskirti. Va čia yra mūsų stiprybė, va čia mūsų žinios, stiprėk Dieve. Įsigilink, pažink jo meilę ir patikėk ją, jis be galo tave myli. Kas čia vyksta? Tavo mintise kova vyksta. Kova čia, ne ten kažkur, čia kova, kurioje mums reikia susirungti ir pasitelkus Dievo žodžio tiesa įveikti, nugalėti. Tai. Aš noriu tiesiog sudėti tau pačios kovos patį principą. Reiškia, kas yra kova? Mes stovime ne tai, kad mes kažko norime ten, kažkaip tai kažkur kovojame, atiminėjame. Mes stovime tai, kas mūsų. Mes stovime už tai, kas mes esame. Už tai, ką mus Dievas dovanojo. Nes į šitas tiesas metamas iššūkis. Todėl mes kovojame gerą tikėjimo kovą.